Jevgenijau, tada kas dėl tų štampų? Ar pasuose, ar vis dėlto reikia į santuokų rūmus, ar mes galim dabar, va, toks šiuolaikinis gyvenimas, tiesiog vienas kitą pavadinti žmoną vyru, elgtis taip ir gyventi? Ar tikrai, va, būtina tas visas baltas suknelė ir... Aš žinau, kad moterims būtina, bet, o vyrams ne, bet kur yra iš tikrųjų, va, kaip turi būti? Nu, matai, čia yra daug atsakymų iš tikrųjų, Aleksandra. Labai daug atsakymų ir galima labai daug rasti ir problemų, ir pliusų, ir minusų, žinai. Ir netinkamas momentas be abejo, ar tai atveda matuoti tokių, at, pavyzdžiui, aš bandau matuoti dabar tai antspaudas pase, balta suknelė ir taip toliau, ar priartina jūs prie tikslo. Kokį tikslą? Žinot, reikia žiūrėti taip, šitą knygą skaitome ne priartinimo, ne prie tikslo. Kas yra tikslas? Globaliai sveikatos, gerovės, džiaugsmo, realizacijos, gerų santykių, turtų ir taip toliau. Priartina. Būtent knyga. Priartina. Steve Jobsas mane priartino. Labai gerai nulaužo galvą, ten įsitikinu, ačiū Dievui, ne aš vienas toks nenormalus, bet principas geras. Tiesiog mane priartino. Gal jo nepriartin, būčiau jo, nu, išmesčiau pro langą, pavyzdžiui. Tai, nu, būna, gali suklysti. Bet taip pat, ar suknelė mane kaip vyrą, antspaudas priartina mane prie tikslo. Nu, atvirai, va taip. Be jokių paranojų, kad ką, taigi čia meilė, nu nepudrinkit, nu prie ko čia suknelė meilė. Jinai niekaip nesusijusi su meilė. Aš neliečiu moterų, grožis ten, ką, mes neliesime tų, ar tai programos, ar tai gerai, aš iš vis neliečiu. Aš imu neutraliai, be jokių tokių emocijų ir kažko tai. Tiesiog, ar priartina mane tai. Be abejo, moteris sako, būtinai suknelė, būtinai antspaudas, tada priartina, jeigu aš noriu įvesti. Tada priartina. Suprantat, ir ar tai negalima duoti, ar tai jos, o kodėl ne, jeigu žmogus laimingas. Jeigu aš noriu gerų santykių su žmona ir nupirkti automobilį pagerina santykius, tai kodėl blogai? Bet aišku, be abejo, tai nu, suprantama, nenupirku iš pinigus, jo, kai tavęs ne, nu, nemyli, o galvoju, nu gerai, būsiu su juo, nes man ten duos pinigų. Nu, suprantama, jo, neimam kraštinumus. Todėl antspaudas pats, jis, kadangi mes iš tikrųjų, pavyzdžiui, vyrai, jie tokie, o moteris kitokios, tai iš tikrųjų aš manau, kad tai yra sujungia, tai yra rimtumo požymis, rimtumo faktorius. Nu, užtvirtinimas. Plius tai nuramina, nu, vidų kažkaip tai, kad, nu, iš tikrųjų tai yra rimtas ketinimas, nes tai yra rimtas žingsnis mūsų socialinės sistemos. Nes kai tu ten, na, gyveni, sugyvendys, ai, šiandien draugauji, ar tu nedraugauji, nu, atsieit, aišku, koks skirtumas. Aš pažįstu žmonių, kurie 4 kartus buvo vedę. Jam, iš karto įsimylė ir veda iš karto, jokių problemų. Taip, jam, nu, tiesiog, planet. Tai man tai rimtas dalykas, kitam, ai, jeigu jūs norite, kodėl, a, negi man gaila, tai išsiskirsiu. Tai, na, esmė, kad čia yra žaidimas. Bet aš laikau už savo pozicijos, tai rimtas žingsnis ir aš manau, kad tikrai verta jį daryti. Aš laikau, nu, 100%, aš tikiu, kad verta tai daryti, tai yra rimtas ketinimas, tai yra rimta, plus be abejo, nu vis tiek tai yra, nu, sosialit mūsų tokia irgi sistema tokia, kad vis tiek vaikai, mokykla, darželiai, nereikia lakstyti ant kieno čia, kur jūs čia radot, va, jūsų vaikai, ne jūsų, nu žinot, nu vis tiek tokia sistema, nu taip sukurta. Šeimos irgi modeliai veikia, todėl aš tai, pavyzdžiui, tikrai, tikrai ne. Be abejo, aš suprantu, kad yra patogi pozicija tam, kas nemyli ir nenori būti, nes nėra tikras dėl savo jausmų. Nu ir jis bando ten sakyti, tai antspaudas nieko nekeičia, todėl. Tai jeigu nekeičia, tada ir kirpsi žemę. Bet kažkaip tie, kas taip šneka, jie nenori. O kuris iš tikrųjų nori, jis iš vis nekalba tą temą. Sakysiu, tu aišku, aš tave vesiu. Jokių problemų, dabar rytoj. Nu, jis sako, nu ne, reikia padaryti vestuvės gražias. Suplanuoti. Sakau, nu kaip nori. Tiesiog aš pasiruošęs, tiesiog, jokių problemų. Aš tikrai ne visada buvau pasiruošęs. Ir ilgai draugaudamas, ir gyvendamas kartu, aš nebuvau tikrai pasiruošęs. Ir, nu, aš taip niekada nesakiau, kad nieko nekeičiu, tikrai ne. Tiesiog, nu, paprasčiausiai, sakau, nu, nežinau kam. Tiesiog, nu, aš nežinodavau to dalyko, nesuprasdavau. Man niekas negalėjo paaiškinti. Nu, aišku, kažkas nors gaudavo tokį tipą, kad, nu, tau niekas nerūpi, nu, kažką standartiškai. Sakau, nu kaip nerūpi, kai mes kartu, pavyzdžiui, ten 3 metus, tai kaip nerūpi, tai aš su tavim, taigi ne kažkur vaikštau, į jūrą, jo, į reivis ar kažkur, ten 3 metam išvažiavęs, bet mes draugaujam. Taigi čia esu dabar, kiekvieną dieną, tai nu, čia niuansai.